Valdas Ragutis, sveikas, Valdai. Sveikas, Elgė. Mes su tavim šauniai pašnekėjom žinių radijui ir sutarėm su tavim, kad mes padarysim labai gilę, kiek mums leis laikas ir tavo žinios analizę į 19-20 metus. Ir galbūt kas po to, tai yra Lietuvos konfliktas su Lenkija dėl Vilniaus. Taip. Labai jautri tema, labai daug lietuvių Lenkus keikia, matyt nėra tai, kad būtų be pagrindo. Kai kurie lietuviai sako, kad Lenkai sustabdė Raudonąją armiją prie Sebuglė prie Vyslos ir taip mus išgelbėjo. Tavo nuomonė, kaip ten buvo viskas? Aš manyčiau, kad ten dėjosi keli skirtingi procesai ir senos istorinės problemos išlipo į viršų ir gavosi taip, kad tautos, kurios keli šimtus metų bendradarbiavo ir nuveikė ten didelius dalykus, kartu patyrė ir pergalės ir pralaimėjimus, staiga tapo pačiom nuoširdžiausiam priešėm. Ir tas priešiškumas buvo labai nuoširdus iš abiejų pusių. Ir išaiškinti tai iš tikrųjų galima, bet tik tai suprantant, kad viskas įvyko ne čia ir staiga, bet vyko daug anksčiau ir ten tokie ilgalaikiai procesai pradėjo duoti savo rezultatą. Pabandysiu paaiškinti, nes tai yra iš tikrųjų ne taip paprasta. 1386-7 metais per Krėvos uniją, reiškia, kuri ten nevadinama unija, įvairiai ten jos aktas, vedybinė sutartis, šitos valstybės pradėjo viena su kita bendradarbiauti, buvo vienai per kitaip vienoje pusėje. Nu, ten kartais atskiros jos buvo, bet iš esmės. Ir nuo pat pradžio jau skyrėsi traktavimas viso šito reikalo. Lietuviai supranta, kad yra lygiateisė sąjunga su Lenkija, bendras valdovas ar kažkokia ten vėliau Poliubino unijos jau bendra ten ta valstybė, o Lenkai supranta aiškiai, Lietuva buvo prijungta prie Lenkijos. Mhm. Ir tas supratimas jis skirtingas nuo pat pradžių. Ir jis visą laiką išlyzdavo, na, bet niekad labai nevirsdavo kažkokiais ten dideliais konfliktais 17-18 amžiui, dažniausiai Lenkai kaltindavo lietuvių separatizmų, kad jie vis bando kažkaip tai pabėgti, o lietuviai sako, jūs vis bandot mus kažkodėl uzurpuoti, nes šiaipgi mes esam lygiai vertės valstybės pagal Liublino aktus. Tai pagal Liublino aktą mes atsimenam, kad ten buvo labai didelį įtampą ir ten buvo ašarų. Ir lietuviai išsiderėjo savo iš esmės konfederacinį statusą. Taip, bet tai požiūrė tas nepakeitė. Ir jie visą laiką įsivaizdavo, čia kol dar tos valstybės buvo atskirumai, atskiros kariuomenės, ten vyriausybės titulai ir visa kita. Tai tas reiškia, tas visai kaip ir tvarkoj buvo, bet 19 amžiaus pradžioje, kada visa tai dingo, tada iškilo klausimas, kas tas Lenkas, kas tas lietuvis. Ir kada lietuviai... 19 amžiaus pradžioje, nes 18 amžiaus pabaigoje įvyko krakas, bet dar veikia iš inercijos. Jo, viskas važiuoja toliau, reiškia, ir ten lietuviai, tiesą sakant, patenka dažnai blogesnė situacija negu Lenkai. Lenkai turi kažkokią autonomiją, ten Lenkijos karalystė, Varšuvos hercogystė, o lietuviai, reiškia, jau tiesiog Rusijos imperijoje. Tai tas atsiskyrimas, reiškia, jisai supunuoja tokią keistą situaciją, kad lietuviai, žinoma, nori būti su Lenkais, nes tai yra laisvė, bet kada lietuviai pradeda kažką daryti skirtingai nuo Lenkų, Lenkai sako, gal tai čia dabar ne laikas apie tai išnekėti, čia yra bendras priešas, susikoncentruokime į šitą užduotį. Ir tas 19 amžiaus pirmos pusės ir vidurio, va šita visa situacija, jinai ir lemia tokį Lietuvos reikalo nutolimą tarsi kažkokius, tai po to. Po to mes tos dalykus įspręsim. Štai Jonas Basanavičius gyvendavas Vilniuje, bandė išsiaiškinti, kada Vilnius nustojo suprasti lietuviškai. Ta prasme, kalbėjo ten netom kalbom visokiom, bet varškai, tai išsiaiškino, kad jo bendramžių senelių kartoje dar seneliai lietuviškai suprasdavo, o jau paskui nelabai suprasdavo. Tai reiškia, tas vyksta toksai Vilniaus linkėjimo procesas, jeigu taip galima pasakyti, jisai vyko daug amžių, bet labai intensyviai 19 amžiuje ir pirmoje pusėje, kadangi tai nebe aktualu. Jis ne tik linkėjimo procesas vyko, bet ir lietuvių baltarusėjimas. Rusėnisėjimas. Čia gal sakyčiau truputį atskiras reikalas. Tas rusėjiškumas, jisai tarp kitko labai atskira čia problema yra. Ir reikėtų gal ją apie atskirai kalbėti, bet faktas yra tas, kad reiškia jau 20 amžiaus pradžioje Vilnius labai aiškiai savęs sutapatina su Lenkų kultūra. Tuo tarpu Vilniaus apylinkės, įskaitant ir į rytus nuo Vilniaus, yra labai lietuviškos. Ten, kur dabar Baltarusija, ten tie kraštai buvo visiškai lietuviški dar 20 amžiaus pradžioje ir ten, sakykime, koks nors Grigaliūnas Glovackis pasakojo, kaip jie, reiškia, važiuoja ten pas jo uošvio, reiškia, ten tokį dvarelį, kuris yra ten dabartinės Baltarusijos teritorijoje, ten lietuviškas kraštas. Bet taip. Kitaip sakant, tas linkėjimas yra toks kultūrinis reiškinys, kuris to, sakykime, tokio
okupacijos, Rusijos okupacijos sąlygom, sukilimų visų metu, jisai tapo tas lietuviškumas antrarūšis reikalas. O čia dabar Vilniuje, aiškiai, yra vat, lenkai, rusai, šitoj takoskiroj viskas aišku, kad čia yra viena pusė, lietuviai ir lenkai. Ir, sakykime, jau visai istoriškais laikais, 1918 metais, kada čia kūrėsi, reiškia, jau tos prieš vokiečius, o paskui prieš bolševikus, tos visokios organizacijos, mes žinom daugiau apie lietuviškas organizacijas, bet lenkiškos kūrėsi tuo pačiu metu. Turime į Lietuvoje. Lietuvoje, jo. Tai tos samobronos, ne savisokos kokie tai daliniai. Tai štai Josefas Pilsudskis, reiškia, paskiria tokį generolą Veitko, visų šitų organizacijų tokių vadų ir tas išleidžia įsakymą numeris vienas. Visi lenkai stoja į lenkų kariuomenę, visi lietuviai stoja į lietuvių kariuomenę, Baltarusiai ir žydai kur nori. Mhm. Toks įsakymas. Nėra jokio priešiškumo. Mes, aišku, čia vat, bolševikas tai priešas, o mes čia visi kaip nors jau vidu susitarsime. Tuo tarpu situacija jau nuo 19 amžiaus gerokai buvo pasikeitusi, kadangi lietuvių sąmonė jau buvo gerokai pasikeitus. Vis tik tas atskirumas nuo lenkų buvo suvokiamas. Ir tai ne dėl to, kad lietuviai buvo labai blogi, reiškia kažkokie, tai kaip jos dažnai piešdavo lenkų. Tautų pavasaris tiesiog. Tiesiog tautų pavasaris. Tos tautos gimė ir ukrainiečių, ir lietuvių, ir baltarusių tautos, reiškia visą kitą. Ir tie žmonės jau save supranta. Kitaip. Ir Timothy Snyderis, man labai patiko, kaip jis parašė savo nacijų rekonstrukciją skyriuje Contested Fatherland apie Lietuvą, apie LDK. Jis parašė labai teisingus žodžius. Lenkai niekaip nenorėjo suprasti, kodėl lietuviai jau nebenori būti lenkais. Tai šitų vietų akmenėlis lenkų daržą, nes jie tiesiog buvo trumparegiai. Kita vertus, reiškia, tas lenkų klausimas, jis buvo gerokai labiau pažengęs negu, pavyzdžiui, lietuvių klausimas. Nes jie, galima sakyti, atsibūdo politiškai gerokai anksčiau negu lietuviai. Ir jau, sakykime, prieš pirmą pasaulinį karą jie turėjo visokių slaptų organizacijų pakankamai tinklą. O 1914 metais po Austrų kariuomenės vėliavą jau kūrėsi Lenkijos legionai, sudaryti iš Austrijos okupuotos srities, reiškia lenkų, stoja būtent į tautinius dalinius. To pačio Pilsudskio vadovavimo. Pilsudskis tenai. Jo. Ir jie, reiškia, ten dirba labai, nu, kariauja už tos Austrus, reiškia, ir visa kita, bet jie jau žino, už ką jie kariauja už Lenkiją. Kitas dalykas, reiškia, Pilsudskis teigia tą polską organizaciją Vaiskovą, kuri savo prigimtimi... Peovekai. Peovekai, jo. Tai mes jau žinom, kaip čia Lietuvoje veikiančius, bet iš tikrųjų ta organizacija tai buvo, na, toksai žvalgybos tinklas išlaikomas Austrų Rusijos teritorijai. Čia visiškai teigiamas dalykas iš lenkų pozicijų žiūrint. Jo, jie neturėjo, net Maskvoje turėjo savo padalinį, reiškia. Tai ir Vilniuje čia paskui ir taip toliau. Tai jie, vienu žodžiu, ta organizacija, jinai tokia ir jinai tapo to Pilsudskio gvardija. Realiai, va šita Peovekų organizacija, šitas povandeninis tinklas, požeminis. Ir tarp kitko, tas tinklas liečia ir Lietuvos žmonės, ir lietuviai, reiškia, visokiais būdais sugeba pabėgti, reiškia, į nu, Lietuvos, ten, kaip mes jūs vadinkime, Lietuvos, reiškia, bajorus. Jie važiuoja, reiškia, į tą Austriją, visokiais būdais stoja tos legionus ir ten kovoja. Ir ten tėvai žino, kurių vaikai yra ir jie čia kovoja už Lenkiją. Tai tas, reiškia, tas pasaulis, jisai gerokai anksčiau negu mūsų, sakykime, prabudimas. Mes čia galvom, kad 17-ais pirmieji lietuviški batalionai, o čia jau, reiškia, tas austų kariuomenė gerokai pažengęs. Vėlgi vėliau, reiškia, lenkų daliniai anksčiau susiorganizuoja Rusijos kariuomeniai, atsiranda ten ta jų, reiškia, armija, lenkų armija, kurio sudėti tarp kaip irgi lietuvių ten nemažai buvo, paskui ten atskirus batalionus. Daubur Muznickio, tas ten korpusas toksai. Tai jie reiškia, jau ten labai konkrečiai ruošiasi tą Lenkiją atkovoti. Ir pavyzdžiui, yra ten tokių 15 metų Peovekų instrukcija, kaip organizuoti partizanų būrius. 15 metai, reiškia. Tai va, pas jos koks įdirbis buvo. Mes čia tik pradedam, o pas jos jau viskas veikia. Ja. Tai natūralu, kad kada čia, reiškia, jau atsirado tas vakumas valdžios, kai rusų jau nebėra, vokiečiai irgi nebegali likti, jie jau turi visą pagrindą čia organizuotis ir tie peovekai, ir išeivė iš to korpuso, reiškia, ir šiaip visokios dar kitokios patriotinės organizacijos, kurios čia veikia, tai Vilniuje jos labai greit susiorganizuoja ir jos labai aiškiai save tapatina su Lenkija, gal ne kaip antilietuviškos jėgos, bet visų pirma kaip antibolševikiškos. Ir va čia šitom fone tos visos kovos yra visai kitaip matosi mūsų veiksmai.
kadangi na, lietuviai čia registruoja tos karininkus grįžtančius iš rusų kariuomenės, šitą Gubiliaus komisiją, reiškia, paskui jau pradeda čia Lietuvos kariuomenė tarsi formuotis, tai, bet lygiai tuo pačiu metu, praktiškai kelių dienų intervalio, pradeda formuotis ir pirmoji lietuvių baltarusių divizija, Lenkijos divizija Vilniuje ir kitose vietose, reiškia, ten kelių dienų skirtumas nuo Lietuvos kariuomenės. Ir, pavyzdžiui, tam vietiniam žmogui ten susigaudyt, kuri čia kokia yra, nu tai visi čia prieš bolševikus tarsi, reiškia, bet va, tie Lenkai gal geriau organizuoti, daugiau to kadro turi, dar kažko. Ir jeigu Lietuvos kariuomenė 18 metais realiai nekariauja ir sausio mėnesį 19 irgi nekariauja, todėl kad dar nėra kam kariauti, tai dar kūrimosi stadijoje, tai tos Lenkų samobronos, reiškia, pradėjo formuotis Lietuvių Baltarusių divizijos daliniai, reiškia, jie jau ten kovoja sausio mėnesį intensyviai su bolševikais, jau vyksta kova, nesėkminga kova, jie ten patiria nuostolius. Ir kada lietuviai atsisako prisijungti, jiems siūlo, bet jie atsisako. Ir dėl aiškių priežasčių, nes nėra dar kam kariauti iš tikrųjų. Ir bet to, kasgi nori, žino, kad jeigu Lenkų klausysi, tai paskui liksi Lenkija, tai motivacijos nėra. Tai Lenkai labai skaudžiai sureaguoja šitą reikalą. Jau jie sako, lietuviai, mūsų senieji sąjungininkai visada tie kariam atsisakė. Nu ir tada jau atsiranda toks priešiškumas. Bet čia svarbus momentas, kaip tu sakei, kad nebuvo kam kariauti, ar nebuvo susiorganizavę. Ne, taip, taip, čiagi dar tik tai ten tie pirmieji pulkai ir tai dar ten nieko praktiškai nėra, dar tie formuojasi mūsų karininkai, vaikšto po kaimus ir renka savanorius. Ir tas jau paskui taip, toks jau truputėlį skyrėsi. Aišku, kas dar labai Lenkam nepatiko. Lenkų tas samobronos, tos visos čia ne tik pas mus, bet ir kitose vietose, jos aiškiai turėjo tokį antivokišką dar pobūdį. Mhm. O lietuviams vokiečiai taigi buvo pagrindiniai draugai. Pradiniam etape, dar net iki saksų savanorių, nes vienintelė valstybė, kuri mus vienai per kitai pripažino, tegul ir vasario ten to gruodžio 17, to gruodžio akto pagrindu, reiškia, kaip Vokietijos imperijos sudėtinė dalis, bet jie mus vis tiek kažkiek palaikė. Mindaugo antrojo Lietuva. Nu ir Mindaugo antrojo, ir kiek ten tas Mindaugas antrasis sugebėjo įsitvirtinti, bet ir vėlesniais laikais, reiškia, ta Vokietija, jinai žiūri mus kaip į savus. Ir mes gaunam šiokio tokią paramą, tai Lenkam čia peilis. Ir jie, reiškia, iškart pradeda jau tokią formuot požiūrį, kad čia Lietuvių yra toks vokiečių padarinys. Ir labai ilgai, dar iki 20 metų pabaigos, atsiminimuose, pasakojimuose vis kalba, kaip čia ta Lietuviai, reiškia, be vokiečių nieko padaryti negali. Jeigu jau artilerija taikliau šaudo, tai čia vokiečiai šaudo, jeigu lėktuvų skraido, tai tik tai vokiečiai gali skraidyti. Tai, aišku, ten tų tokių buvo, tų bendradarbiavimo pavyzdžių, bet tikrai ne tiek, kiek Lenkai įsivaizdavo. Tai gal ir gerai, kad taip įsivaizdavo, tai neskubėjo čia mus labai nuspaus, bet draugiškumo tai neformavo. Na, o ypatingai, reiškia, išsiskiria tos pozicijos, jos tokios buvo tokios keistos, tai draugauja, tai nelabai su tais Lenkais draugauja, bet labai pradėjo skirtis tuo metu, kada Lenkai įsivėlė į karą su bolševikais 20 metų pavasarį. Ir lietuviai pačiu sunkiausiu, galima sakyti, metu, kada Lenkų kariuomenė smarkiai nukentėjo, pasirašo su sovietais tą taikos sutartį Liepos mėnesį. Ir ta sutartis Lenkam labai nepatinka. Čia labai svarbus momentas yra šito vietoj. Ką lietuviai galėjo daryti? Jeigu lietuviai stotų Lenkų pusėn, ar jie turėjo iš vis pagrindo stotų Lenkų pusėn? Manyčiau, kad nelabai. Nu tai va. Mūsų tikslai labai skyrėsi, vizijos labai skyrėsi. Taip. Ir dar labai svarbus buvo požiūris, o kas bus po to. Taip. Ypatingai žemės reformos klausimas. Nes lietuviai, nu kas buvo valstiečiai, reiškia, žemės pagrindinės priklausė, tai rusam, tai lenkam, tai nu, tiem vadinamėm Lietuvos lenkam, bajoram. Tai jie suprato, kad tai reikia pakeisti kažkokiu būdu ir kad nu, vis tiek tos žemės kažkiek atlieka, ten, sakykime, iš rusų ir kad šitiems savanoriam ta žemė yra svarbus dalykas. Mes kartais labai tą klausimą žemės taip, nu, supaprastinam, maždaug turto norėjo. Ne tame esmė, kas valdo žemę, tas valdo valstybę. Čia yra valdžios klausimas. Kieno valdžia? Lietuvių valdžia ar Lenkų valdžia? Na ir tai savaime suprantama, kad šito klausimo kelimas vienokia ar kitokia forma, nes dar lietuviai irgi nežinojo, kaip ten tiksliai bus, tik savanoriam kažką žaidėjo, bet kiti irgi kažko tikės. Tai Lenkams suprato, kad ta žemė bus atimta iš jų ir tai didino jų motivaciją jau 20 metais labai akivaizdžiai. Jie jau suprato, kad kariauja už savo dvarus. Grįžkim, 20 metai Lietuva pasirašo Liepos 12 sutartis su Maskva ir Lenkams tai labai sunkus laikotarpis ir Lenkai labai, labai neigiamai žiūri Lietuvius tuo metu. Toliau. Bet mato, ten gal ir kitaip yra. Lenkam iš vis sunku.
jie nežino, ar išgyvens. Reiškia, bolševikai puola, jiem reikia labai sąjungininkų pagalbos, o sąjungininkai, reiškia, kaip tik tuo metu labai teigiamai žiūri lietuvius. Kadangi lietuviai susitarė su, bolševikais, jau pradeda ryškėti kažkokios tai taikos kontūrai, reiškia, ir jie beveik palaiko ir, sakykime, SPA konferencijų, ypatingai Liepos mėnesį, jie kaip ir prispaudžia, reiškia, ten tą Grabskio vyriausybę, kad jie iš esmės pripažintų Lietuvą su, Vilniu. Nu, ten netiesiogiai, bet, reiškia, sienas paišant jau akivaizdžiai matosi. Nu, ir Lenkai sunkiu momentu jie turi sutikti, kadangi, nu, jiems pagalbos reikia. Jie be tos pagalbos negali apsiginti. Toj situacijai, kokiu tuo metu buvo. Na, bet kai vyksta Varšuvos stebuklas, reiškia, pavyksta jo Lenkams sumušti, reiškia, tą bolševikų kariuomenę, per pusę jie ten perskiria, tada situacija jau keičiasi ir tada jau laimėtojai. Ir tas SPA konferencija tarsi eina antro planą, sąjungininkai sako, niekas nesikeičia, jūs jau sutikot, jau dabar mes taip. Ir jie tada visokiais būdais trukdo, jie negalėdami tiesiogiai tą pasakyti, netiesiogiai pasako. Sąjungininkai čia Antantė. Antantės, jie aiškiai, ten tos karinės misijos ir čia atstovai, ir jie, pavyzdžiui, tą Suvalkų sutartis garsioja, kuri mums yra labai svarbi. Tai tiesiog tie sąjungininkai priverčia Lenkų delegaciją pasirašyti. Priešingų atveju gazdindami visokiais baubais. Ir ta delegacija Suvalkų derybose pasirašo realiai neturėdami Pilsudskio įgaliojimo. Nes, nu, jie supranta, kad labai didžiulė atsakomybė, keli kilometrai reikėjo važinėti atsiklaustis nuomonės ir galų galėjo sutinkti. Ir tada jau matydamas Pilsudskis, kad juridiškai ir diplomatiškai nieko čia nebegalima padaryti, demarkacijos linija nubrėžta, demarkacijos linija dar nesiena, bet jau vis tiek jau jos kontūras rodo kryptį, jisai tada kitaip padaro. Reiškia. Ir jisai tada nusprendžia, reiškia, jis sukuria visą ideologinę bazę, kad va čia, reiškia, tie žmonės kariavo už Lenkijos nepriklausomybę, o dabar jų, reiškia, žemės, jų valdas, jų žmonas ir vaikus atiduoda tiem lietuviam, kurie ten lašo kraujo, neišlėja, reiškia, už Vilnių, iš bolševikų rankų paėmė Vilnių, nu ten tokie apytitai baisus, reiškia, visas tas eina toks didžiulis ir kad jie, reiškia, jie nesutinka. Jie nesutinka. Ir taip gimsta va ta Želigovskio. Ta visa, vadinkime, mes vadinam avantiūrą, jie sako, čin. Žygis toksai. Tai tas žygis, jisai nėra labai naujas, jau ir anksčiau buvo tokių bandymų padaryti, 19 metų. Rūpiučio pabaiga, reiškia, kada bando tą pavako perversmą padaryti Kaune. Taip, tai, ir tos jauna žvalgyba jos ima ir suseka. Juos išryškina jo, ir ten mes kartais nesuprantam, ką jie išryškina, nes Kaunas yra visos Lietuvos pavako centras ir štabas. Tai visa tinkla. Už tai paskui nėra kam organizuotis, kadangi pagrindiniai žmonės jau bent jau atversti. Jie pradžioje negalėjo pavardžių gauti, bet to per stebuklą surado tas pavardės. Bet tos pavardės ten visą laiką tokio kelia daug diskusijų, kadangi ten buvo keletas vyriausybės, ten vasarį 16 signatarų ir Lietuvos vyriausybės narių, reiškia, tai tie, kai pamatė tos sąrašus, sako, kas per nesąmonė, mes nieko bendrus to neturim. Nu, tai ten išsiaiškino, kad, nu, tikrai, ko gero, čia tiesiog buvo jų toksai, nu, tikėtina simpatikų sąrašas. Mhm. Nuo sąrašo priekį generolas Silvestras Žukauskas. Tai čia jau klausimas buvo rimtas. Nes Žukausko, reiškia, veikla buvo labai įdomi, jisai išvažiavo savo šeimos parsivežti iš Kijevo ir toliau Vilnius nenuvažiavo, ten baliavojo, laikrašiai rašė, reiškia, jiem ten bandė. Realiai Žukauskas turėjo būti Želigovskiu. Tai jisai, reiškia, kai grįžo ten taip nieko ir nepešęs, tai jo jau tiesiai paklausė, ką jis ten veikia, kai, bet jisai sako, aš nieko nepažydžiau, reiškia, kai mane kvietė, aš nuėjau, bet aš nieko neįsipareigojau, nieko nepasirašiau. Tai va čia tas toks, paskui šleifelis jo, ir eina dar kartais ir šiandien, reiškia, Silvestro Žukausko nuotykiai Vilniui. Na, to labiau, kad yra tikrai keistų ten dalykų, kad lemiam momentu jis tik kažkur dingęs būna, reiškia, bet, nu, bet kaip suprantate, čia irgi gal tas vertinimas toks labai, kai mes žinom, kas iš to išėjo, nu, jisai gal tikrai ne politikas, jisai žiūrėjo, kad čia yra bendra kova prieš kažkokius bendrus priešus ir viskas. Tai aš šitoj vietoj nebūčiau greitas teisti Žukauską. Jau. Bet nutilėti apie tai irgi negalima, nes kitaip neaišku, kodėl kelis kartus nuverčia iš pareigų, reiškia, kelis kartus. Ja. Grįžtam prie mūsų timeline'o. 20 metai. Ir Suvalkų sutartis. Tai kas vyksta toliau? Tai spalio antrą dieną lydo į paradas. Lenkai laimi karą prieš bolševikus.
Aš atsiprašau, pagal Suvalkų sutartį lietuviai atsisakė Seinų ir Augustavo tų teritorijų, nes jie gavo Vilnių. Nu, neatsisakė. Ten demarkacinė linija, tai yra kariuomenių atskyrimas, kad reiškia, jos tarpusai nekariautų. Gerai. Čia yra ta demarkacinės linija. Bet visi supranta, kad tos linijos turi svorį. Nes, pavyzdžiui, 19 metais, kada mes kariavom kartu prieš bolševikus, tai tarp lietuvių Lenkų irgi buvo demarkacinė linija. Ir Lenkai ją labai rimtai žiūrėjo į tą liniją. Jinai ėjo prie Šventosios upę praktiškai. Tai jie paskui labai grįždavo, sakydavo, va čia teisinga demarkacijos linija. Nors tai visiškai neteisinga, nes pagal juridinius susitarimus turėjo būtent 5 ar 10 km nuo geležinkelio, reiškia, Lenkų lietuvių skiriamoji riba geležinkeliui paliekant Lenkų pusėje. Tai jie užėmė daug didesnės teritorijos. Bet jie paskui argumentavo, kad čia viskas gerai, reiškia, lietuviai čia pripažino. Tai va, tai jie ten paskui jau Želigovskio žygis jau buvo grįžti prie atseit 19 metų demarkacinės linijos, kuri buvo jų nuomonė teisinga, atitiko tautinį pasiskirstymą. Želigovskio žygis buvo labai pavojingas dalykas, jis taikėsi į Kėdainius ir mes turėjom stebuklą prie Giedraičių iš Širvintų. Taip. Na, jie ten iš karto, reiškia, tikėjosi, kad lietuviai labai bandys atsiimti Vilnių. Lietuviai Vilnius net neginė, nes nebuvo reikalo. Dabar, nebuvo galimybų. Nebuvo kaip ginti, todėl, kad nebuvo tikri dėl gyventojų nuotaikų. O Vilniaus, reiškia, Lenkų nuotaikos buvo daug radikalesnės už patį Pilsudskį. Jie palaikė nacionaldemokratų poziciją, kad visą čia reikia atlenkinti ir viskas. Čia nu, tokia, sakyčiau, fundamentalios tokios pažiūros buvo. Tai kitaip sakant, ten tos organizacijos Vilniuje veikia. Žinoma, daugybė žmonių iš vis nelindo į šitą konfliktą. Jis nebuvo populiarus Lenkijai. Niekada nebuvo populiarus. Jo, jiems neskanus buvo tas klausimas ir jie visai ignoruoja. Pavyzdžiui, kokie nors Lenkų, kokie veteranai, tai kalba tik apie karus su bolševikais. Jiem tas lietuvių žygis buvo neskanus. Rimtai, ne? Ir ten buvo problema, kad kai Želigovskis jau tą pradėjo žygį, tai nemaža dalis karininkų ir tarp kitko jaunesniųjų karininkų ir vyriausių vadų atsisakė dalyvauti šitam žygį. Nes, nu, žinot, tai kvėpėjo revoliucija. O revoliucija tais laikais karininkui buvo baisus dalykas. Šviesoje Rusijos siaubo. Jo, ten generolas Žonkovskis, iškiai, tos divizijos vadas lietuvių baltarusių pirmosios, kuris jau kaip ir turėjo būti kaip ir pagrindinis, tai jisai sako, aš visą gyvenimą tarnavau tvarkingai, priesaikos laikiausi ir jokios avantiūros šiandien neįsiu. Ir jie bijojo, kad žinot, juos pasiūs, jeigu jiem nepasiseks, niekas neprisims atsakomybės. Ir tapsė kažkokiais maištininkais. Tai ten vienu žodžiu, ten taip lengvai jiems tas dalykas nėjo. Ir buvo didžiulės įjungtos propagandinės priemonės įtikinti vilniečius ir jų kariuomenę, kad čia viskas yra gerai, kad čia taip ir yra. Tai ten tiesiog didžiulis darbas buvo daromas, nes reikėjo įrodyti. Tai nebuvo savaime suprantama. Tai pradžioje jie tiesiog užėmė Vilnių ten kažkiek už to Vilniaus. Paskui niekaip tas nesisprendė, sąjungininkai jų nepalaikė. Tai jie tada, reiškia, Lenkai galvojo, tada reikia kažkokiu būdu čia, nu, įsitvirtinti, kažkaip laimėti kažko daugiau. Tai yra vidurinėje Lietuva, sredinėje Lietuva. Tai ta vidurinė Lietuva, tai toks visai keistas daiktas, yra ten tokia politinė, radomės tokia manifest, tokia instrukcija, kaip tai žiūrėti. Tai vidurinė Lietuva turėjo kelis užtatis. Pirmiausia, tai jinai rodė, turėjo atskirumą nuo Lenkijos. Turėjo rodyti, kad reiškia, va čia yra Kauno Lietuva, kaip jie sakė, o čia vidurinė Lietuva. Nu, tai čia tos dvi Lietuvos kariauja, o Lenkai kaip ir galėtų čia nuraminti. Rytinė Lietuva, tai Minskas yra aplinkui. Jo, nu, bet tai jau jie ten, reiškia, ten Lenkai buvo užėmę, Lenkų rimtos armijos, reiškia, ten didelę dalį vakarų tos Baltarusijos. Ir, reiškia, ir tada jie čia taip žaidė, ir jų nuomonė Lietuva neturėjo jokių šansų. Jie tikėjosi, kad lietuviai palūš ir pradės eiti tiesioginės derybas. Čia jau buvo vienas sėkinys, kad įvyks ten koks nors perversmas viduj jau kažkokių kitų jėgų, nematydamos, kad šita jau, reiškia, kaip jie rašo, ta Vilniaus, Kauno Lietuva nesugebės, reiškia, atsispirti tam pavojui. Na, o blogiausia atveju, kaip jie rašė, blogiausia atveju, tai tiesiog atsiras dvi tokios Lietuvos ir ta Lietuva bus problema ir jinai neišgyvens. Iškia, anksčiau ir vėliau. Kauno Lietuva. Ir kažkaip pat jos vienas su kita sužais, vienodo dydžio. Tai va, tai čia toks jų buvo žaidimas, bet paskui, reiškia, jų baigiamoji fazė, lapkričio mėnesį 20 metų, jie nusprendžia eiti toliau ir paspausti. Rimtai paspausti lietuvius. Ir štai čia kaip tik dešiniajame Neries krante ir įvyksta tas Širvintų Giedraičio musninkų mūšis. Bet prieš tai Lenkai vietinių gyventojų informatorių padedami Molėtuose nuginkluoja kažkurio lietuvio pulko vadovybę. Divizijos štabą. Divizijos štabą.
Jo. Nu tai čia yra... Čia baisinė tektis šiaip jau, čia dar prieš sustabdant juos. Jo, ten iš tikrųjų įdomiai. Ten tas, reiškia, Vilniaus Sulonų pulkas, kuris iš tikrųjų iš vilniečių buvo formuotas dar 18 metų pabaigoje, jisai ten kariavo visokiose frontuose, jis kariavamas su bolševikais įgavo tokios patirties tokių reidų. Reiškia, įsiveržti giliai priešo teritoriją, ką nors blogo padaryti ir grįžti atgal. Tai LDK ir Lenkijos tradicija visada buvo tokia. Kažkuria prasme jo. Tai jie tą dalyką visai neblogai įvaldė ir čia, kada jiems davė komandą, reiškia, prisijungti, truputėlį kavalerija vėlavo, pėsnikai Vilnių buvo žemė, kavalerija ten tik tai tada atitraukta buvo. Na ir jie čia, reiškia, bežygiuodami panašiai palei Nemenčinę, reiškia, šitom vietom, gavo įsakymą pereiti į kairį Neries krantą, kad ten sudalyvauti kovoje prieš lietuvius, čia prie Trakų ir čia Lentvario, reiškia, šitam krašte. Iš vietinių gyventojų sužinojo, kad yra lietuviai, turi tą štabą, truputį pietus nuo Širvintų, ir kad ten beveik galima jų žimti. Tai jie tada priima sprendimą, reiškia, čia nepraleisti tos progos. Ir žygiuodami tokiais visokiais, reiškia, pradžioje keliais, o paskui matyti ir ne tik keliais, jie sugeba, reiškia, tų vietinių gyventų žodyti tą štabą sunaikinti. Patenka ten generalas leitenantas Nastopka į nelaisvę, ten štabo nariai, paskui pateko, reiškia, ten daugiau to štabo, ne visi, ten pavaduoja tą štabo viršininkas, jau sugebėjo pabėgti, bet ir kadangi ten visas tas žygis buvo jiem toks neskanus ir negražus, tai jiem ta pergalė tapo toks, nu, vat, padarėm. Panaudota propagandiškai, labai garsiai išreklama. Tai, aišku, lietuviams tas divizijos štabo sunaikinimas buvo skaudus ir atsitraukė per 10-15 km dar labiau į vidų, nes tiesiog tam, kad kažkokias saugesnės pozicijas užimt, taip ateina Lietuvos kariuomenės mūsininkus Širvintas ir Giedraičius. Na, bet atsiranda pakankamai greitai, atstato tuos visus ryšius, reiškia, 7 pėstininkų pulko vadas tampa vėl naujų divizijos vadu. Nieko taip ten baisaus neatsitinka. Čia gal didžiausia tokia panika apima mūsų 9 pėstininkų pulką, kuris, matyt, neturėdamas jokių žinių, tiesiog ten, kuris prie Molėtų maždaug turėjo būti tam krantė, jis atsiranda kitam Neries krantė iš visų. Čia kaip tokiam šaltinį rašo, čia taip cituoju, pažiūrėjau, kažin kokiu būdu atsidūrė mūsų užpakalyje. Jo, tai va taip, tai ten jau akivaizdžiai matėsi ta problema ir tas 9 pulko istorija labai slėgė šitas visas įvykis. Tai jie, tiesą sakant, panikavo, atidengdami visą kairį sparną. Bet tas Lenkų reidas, jisai nebuvo toks, nu, toks jau ten totalinis puolimas, čia buvo tokia iniciatyva, bet labai gerai pasisekė. Nu ir tada jau niekas nebekilnoja, jie antrą kartą tada dar pabandė šitą polimą padaryti. Dabar jau Želvos kryptimi, Giedraičių Želvos Ukmergės kryptimi. Tas jų polimas buvo pradžioje kaip ir anas pakankamai sėkmingas, kavalerija juda greitai, ten bando lietuviai stabdyti, ten sunkiai jiems sekasi, prie Želvos tarsi sustabdo. Bet čia jau lietuviai irgi supranta, reiškia, kad kavalerija, jinai yra tokia labai efektyvi, bet nėra ilgalaikė. Jeigu pėstininkai jų neparemė, tai jie ten nieko daug nepadarys. Ir štai būtent prie Želvos, tarp kitko želviečiai net nežino, kad toks mūšis buvo, prie Želvos, reiškia, pavyksta tam reiškia, 7 pėstininkų pulkui ir paskui atvyksta, reiškia, atvyksta 2 pėstininkų pulko ten pajėgos, jie sugeba, reiškia, tuos Lenkus ten stipriai prispaustų Želvą. Mhm. Nu, kaip Lenkai rašo, reiškia, kad ten pasagos netiko, nes atšalo buvo slidu, nu, tai gal ir buvo, čia nieks nesiginčias, reiškia, bet tonas atsiminimų keičiasi. Jeigu iki tol buvo rašti tie lietuviai nieko nesugebantis, jeigu kas sugeba, tai vokiečiai, dabar jau rašo, tai kliui pėstininkų ugnys, reiškia, juos ten prispaudė, ten mūsų arkliai jau netvarkojo, teko grįžti. Nu, žodžiu, antras reidas nepasiseka jiems. Sustabdamas prie Želvos ir tada stumė jos iki Giedraičių. Iškia, mūsų kariuomenė atrado receptą prieš tą kavaleriją. Ir juos ten visai sėkmingai nustumė ir iki Giedraičių, ir iš Giedraičių netgi išstumė. Iškia, tas antras reidas jau tos Lenkų kavalerijos buvo netvarkoje. Bet čia tokia, žinokit, pasižiūrėjus, tai yra daugiau iniciatyva vos ne pulko vadų lygmens. Nes Lenkų kariuomenė neturi resursų rimtesniam puolimui, jie neturi ką valgyti. Didžiausia problema. Kadangi tuos traukinius, kur iš Lenkijos veža maistą, sąjungininkai blokuoja, vienas kitas jų ten pravažiuoja, bet vienu žodžiu resursų. Pro Varėną eina, ne? Tengi buvo Varėnas. Nu, Varėna ir Lyda, du turi lygiai. Na, o po to reiškia, tada jau jie nusprendžia lapkričio čia 17 pradėti tokį rimtą puolimą, kurio tikslas, kaip jie patys rašo,
priversti lietuvius pasiduoti, arba bent užimti tas teritorijas, kaip jie sakė, tą 19 metų demarkacinius liniją. Tai ten susidaro tokios nu, dvi arba, galima sakyti, trys polimo kryptis lenkų. Kiekvienoje kryptyje yra po du pėstininkų pulkus. Na ir vienas, reiškia, čia puola Musninkus ir Širvintas, viena grupė Naugarduko ir Gardino pulkai. O reiškia, Giedraičių kryptyje čia veikia irgi brigada, nu ten galima sakyti tris pulkai, nes ten dar iš antros divizijos ten šitą pritraukia, bet jų tikslas yra sudaryti sąlygas įmesti Lietuvos kariuomenės užnugarį kavalerijos pajėgas. Jie ten net diviziją pavadino, ten realiai jokia ten divizija, ten realiai pulkas plus tas Vilniaus pulkas ir ten plus dar keletas kitų dalinių. 11 eskadronų ten konkrečiai. Eskadronas kiek? Nu, eskadronas tai kaip pėstininkų batalionas panašiai tokio dydžio, tai 450. Nu, vis tiek tai yra daug. Ja, tuo labiau jie raiti, o mes, reiškiasi, turim tik tai keletą, na, raitininkų pulko, reiškiasi, ten atskirų žvalgų. Nu, to prasme, neturim ką prieš pastatyti tiem raitim. Ir čia dabar toks įdomus dalykas. Ta kavalerija ten sėkmingai prasiveržė, juda Lietuvos kariuomenės užnugarį. Tuo tarpu Lietuvos kariuomenės tie pėstininkai, kurie kariauja su lenkų pėstininkais, dėl to mažai pergyveno. Mhm. Vienas dalykas, jie iki galo nežino, kad čia tas įvyko, valdymas silpnas. Antras dalykas, tas lenkų kavalerijos prasiveržimas niekaip neįtakoja pėstininkų karo. Jeigu jie būtų, sakykime, apsukę ratą ir bandė įsiveržti tarp Ukmergės ir Jonavos ir perkirtę mūsų komunikacijos linijas, tai pajustų visi. Bet kadangi ten giliai užėjo, tai tie pėstininkai, reiškia, mažai dėl to pergino ir jie ten su tais lenkais kariauja. O pėstininkų santykis... Kariausia, mūsų, prasme, laiko frontą, ne? Laiko frontą. Kažkur tai pusiausvyra. Mhm. Mes neturim lenkų skaičių, negalim pasakyti, bet panašu tai pagal tai, kaip kovojama, yra panašios pajėgos. Na ir lenkų tas polimas, reiškia, jau pėstininkų polimas, jisai toksai savotiškas, reiškia, čia Širvintų ir Musninkų apylinkėse, Musninkose jam nieko nesiseka, čia prie Sketerių kaimo priešinasi lietuviai ten ypatingai galingai. Širvintose jiem pavyksta padaryti apeinai manevrą išmušti lietuvius iš Širvintų. Lietuviai atsitraukia toliau, reiškia, į šiaurę, ten, kur Visų kaimas toks vat, prie autostrados dabartinės yra. Na, o reiškia, Giedraičių ten tose apylinkėse, tai tas ten kova žudbūtinė, reiškia, labai rimtai kariauja ir antras pėstininkų pulkas, reiškia, ir gūtų ten kuopa, reiškia, jie ten laikosi, ir kad ir lenkai jūs ten ištumė, bet jie taip truputį atsitraukinėja, reiškia, nėra ten kažkokios katastrofos. Na ir tuo metu, kada įvyksta, reiškia, šitokie dalykai, įvyksta tas Širvintų stebuklas. Taip, ten tiegi žmonės mūsų ten realiai, kiek ten jie tos pagalbos, ten vadovybė irgi nežino, ką daryti. Vadovybės darbas yra skirti resursus, kad ateitų kažkokie, jokių ten konkrečių. Labai ten nevaldo tos situacijos. Ir va tada susirinkė tam Visų kaime, reiškia, ta 7 pėstininkų pulko, reiškia, ta kompanija visą svarsto, ką daryti. Na ir tas karininkas, reiškia, mūsų tas sakyti, bataliono vadas, kuris dalyvavo tam Želvos mūšyje. Čia tie patys žmonės, iškiai, kur tada atėjo tiems gynėjams į pagalbą. Jisai sako, jei negalim gintis, tai pulkim. Lenkai nežino, kiek mūsų yra. Ne. Jie nežino, kad yra visiškai tragiška situacija. Ir va šitas žygis, leitenanto Teodoro Balno, va šitas žygis, jisai turėjo neregėtą sėkmę. Čia kaip bežiūrėsi, tikrai stebuklas. Mhm. 120 panašiai vyrų išžygioja vėlai vakare, nes sprendimas priimamas jau ten praktiškai naktį. Jie išžygioja, reiškiasi, palį Širvintos upę, apeidami Širvintas, kad jų nepamatytų. Ir pasirodo, reiškia, iš esmės tarp Giedraičių ir Širvintų tam kelytės Motiejūnų kaimų, paskui pasuko, reiškia, į vakarus. Ir kada jie atžygioja, reiškia, jau ten į tą lenkų tas pozicijas, kurios pagrindinės yra prie Širvintų, į pietus, tą Motiejūnų kaime, ten prie Širvintos upės, kur yra dabar pa Širvinčio ten dvaras, tai va toj panašiai vietoje stovi toks medinis obeliskas. Tai kai jie pasirodo apie 12 valandą dienos, tai lenkai nesupranta, kad čia kažkokie priešai. Jiem galvoja, kad čia turbūt atžygioja kažkokie ten savi. 100 žmonių pusę kuopos. Nu tai, nu, tik tai kaip sakant, kai pradėjo šaukti valio, tai tada suprato, kad čia netie. Tai reiškia, uniformos buvo panašios. Skiriamieji ženklai minimalus. Nu ir ką, tokie ant tokių. Ir ten esmė buvo ir laikas, ir vieta. Du dalykai.
pasisekė. Pirmas, tai visi ten pusryčius valgė tuo metu, vėlyvus, stovėjo su katiliukais, reiškia. Antras pataikė realiai rezervinę batalioną, kuris, reiškia, nesiruošė visai kariauti. Ir ten dar papuolė du svarbus vadai. Tai Gardino pulko vadas ir reiškia, dar Želigovskio ten pasiūstas, reiškia, koks tai atstovas, reiškia, generalas, kuris buvo ten pačiose Širvintose. Tai tokiu būdu tas smūgis pataikė labai jautrią vietą. Čia buvo esmė. Na ir aišku, tas ten priešinusi ten tie lenkai ten kiek galėjo, bet juos ten greitai sutvarkė ir paėmė. Ir lietuviai buvo pėsnikai ar raiti? Tik tai pėsni. Apie 120 vyrų. O tų lenkų ten daug buvo. Ir tai lietuviai suprato. Čia beprotiškas yra dalykas. Čia beprotiškas dalykas, bet apie tai filmus reik statyti, suprantot, apie tokius dalykus. Aš tai čia esu ėjęs ten su vietiniais mokytais, mes tais keliais bandėm ten praeiti, ten klaidų pakankamai. Nes ten nėra ką labai ten atsiremti, ten vietiniai gyventojai turi rodyti kelią, kitaip nerasi. Na ir vienu žodžiu, ir kada jie, ir tiek kaip prašo, reiškia, mūšio dalyviai, sakom, matėm, kad lenkai bėga, vėlom, tegu bėga, nes jeigu jie susipras, atims iš mūsų šaudo, mažai ten vyra. O tuo pačiu metu, reiškia, Širvintas puolė iš šiaurės ir iš vakarų jau ten kitos tos grupės. Mūsiškių. Mūsiškių jo, nes, nu, kaip ir sutarė, tai buvo. Vieni sėkmingai puolė, kiti nelabai. O ten iš vakarų jie kartai vėlavo, kad ten, vienu žodžiu, ten ta situacija nebuvo jau ten tokia. Jo, bet, žinot, kare tai būna. Kartais baimė aptemdo akis, reiškia. Lenkams pasirodė, kad čia visai blogai. Ir tas Gardino pulkas, jisai tenai įsivėlė į tokias visokias kovas, realiai nevaldomas pulko vadas. Žuvo, reiškia, durtuvais, kaip prašo, nubalyti. Tai čia pasisekė. O taip ir sakykime, pasisekė. Drasa atsipirko. Nu tai būna. Drasa ir narsa mūšė gali turėti labai lemiamą reikšmę. Čia tikrai tas suveikė. O dabar, reiškia, ten Musninkų tam rajone, ten kitoks žaidimas. Ten Naugarduko pulkas vienas geriausių ten to visos vidurinės Lietuvos kariuomenės pulkų arba pirmos lietuvių baltarusių divizijos, reiškia. Tai jie tenai, nu, labai norėjo laimėti. Jau matėsi, pasižymėti norėjo, reiškia. Ir visokiais būdas bandė lietuvius prispausti, bet lietuvių ketvirtas pėstininkų pulkas, reikia pripažinti, buvo mažiausiai revoliucijų paveiktas dalinys, tos pats vadas nuo pat pradžių. Taip, nu, ten sako, gal ne visai, jisai vadovavo, jau tam tuo metu ten sirgo, nu, žinot, čia vidinė virtuvė. Bet faktas, kad žmonės susigulė, nepatyrė labai daug nuostolių, nes antras pėstininkų pulkas, tai ten visai suvalkiai buvo ten patyręs labai didelis nuostolius. Čia toks, nu, sveikas pulkas. Ir žaidė čia jau nebe kokia tai narsa, ar atsitiktinumo, ar apgulingais manevrais, bet tiesiog metodiškai gynėsi ir puolė. Nu, tikrai fantastika. Jeigu laikėsi, tai laikėsi, keturių poziciją, reiškia, tai... Prasme, labai geras vadovavimas, reiškia, buvo ir moralė. Tiesiog profesionaliai kariavo. Ir jie ten, reiškia, bandė nuo Neries pusės praeiti, nepavyko. Tada bandė čia pulti nuo... Lenkai. Lenkai, čia jau nuo šitų pusės žygiuot, pagrindinis kelias, kur eina į Musninkus, reiškia, čia. Nepavyko. Nu ir tada jie nusprendė daryti tokią peinamą manevrą ir patekti maždaug tarp Širvintų ir Musninkų, o į tą kelią išeiti. Tai tuos keterius ten jie, reiškia, šturmavo vieną dieną, prarado, nepaėmė, kitą dieną jau patys lietuviai atsitraukė, nes nebuvo matyti amunicijos tenai, bet gražiai atsitraukė naktį. Na ir lenkai maždaug priartėjo prie tokio Taučiulių kaimo. Ten užima tokius kaimus, pastato patrankas, ten Taučiuliai pasirodo, įtikėjosi, kad ten lenkai bus ten lietuviai, reiškia. Nepaisant to, lenkai sako, tegu būna ten pasiuntė kuo pamušti ten tų lietuvių, reiškia, o patys pabandėt paimti tos Musninkus jau būtų iš šiaurės rytų. Na ir ten iš tikrųjų tas jų judėjimas sutiko didelį pasipriešinimą, jie vis tiek ėjo į priekį, o Taučiulių kaime tų lietuvių neišmušo niekai. Ir ten yra detalus aprašymė, kaip ten tie lietuviai gynėsi, nu, kaip prašė šaudim patrankom, reiškia, baigėsi ten tos tiesvediniai, tada kulkosvaidžiais, reiškia, ten vieną išmušė patranką pataikė, tas ta kulkosvaidžiai, reiškia, tas, baigėsi šoviniai, šaudojais, bet tie baigėsi granatom, nu, kai viskas baigėsi, atsitraukė, bet tai jau, žinokit, jau ten rimtai, ten lenko aprašymuose, kad tie Taučiuliai ten, žinokit, ir maždaug 3 valandom pasitraukė. Atėjo lietuvių pagalba, reiškia, mūšio valdymas labai geras, rezervas ateina ir vėl jie atsiema tos Taučiulius. Be panikos, reiškia, taktinis atsitraukimas. Nu, nėra ką daryti, nu, baigėsi šoviniai, ką tai. Tai ir kas gaunasi, kad lenkų tas puolimas, reiškia, su tos Musninkus nepasiekia. Jie visai šalia, čia per kilometrą galima sakyti, bet negali paimti, ten apkasai lietuvių, kokia tai yra. Ir tada lenkai mato ir išgirsta, kad Širvintose blogai.
ir tada jie žiūri, ką čia daryti, reiškia, jie truputėlį atsitraukia iš išeities pozicijas. Ir va, kaip tik čia yra 20 diena, lapkričio 17, tas palimas prasidėjo 20 dieną, atvažiuoja generolas Žukauskas, atvažiuoja dalinius, visur aprašo, kad jis atvažiuoja ir sako, vyrai, dabar pulsim, kiek užimsim, tiek Lietuva. Labai geras. Kiek užimsim, tiek Lietuva. Ir jie suplanuoja 21 dieną tą polimą, reiškia, pagrindinį. O 9 ryto turi baigtis karas. Nu, lietuviai rašo, kad jie 4 ryto pajudėjo, na, lenkai sako, pajudėjo jie, kai buvo šviesų. Aš manau, kad lenkai teisiaus iš toj vietoj, iš tikrųjų pajudėjo iš ryto, nes, nu, kur tu ten lapkričio mėnesį, iki tamsų. Tamsoj ten labai neprikariausi. Bet faktas tas, kad tas rytinis puolimas lenkam buvo visiškai netikėtas, jie tikėjosi, kad jau čia viskas kaip ir pasibaigė. Yra žinių, kad jie ir nežinojo dėl tų kokių tai susitarimų, čia bent jau Baranovskio ten ta grupė prie Giedraičių. Kad vienu žodžiu per tą rytą lietuviai parodė ypatingą pasiryžimą ir pasišventimą ir tas puolimas vyko visose kryptyse labai labai intensyvus su daug aukų. Ypatingai karininkų tarp. Iš lietuvių pusės? Iš lietuvių pusės. Nuėjo pilnų ūgių, reiškia, jau polė rimtai. Tai vienu žodžiu, bet jų tikslas buvo lietuvių atsikariauti iki tų senųjų apkasų. Ten buvo Vilniaus gynybos apkasai 15 metų, tai va, iki tos linijos ir sėkmingai paėmė. Ir čia dabar yra tokie va, taktiniai... Paėmė. Jo, užėmė tą liniją. Aišku, kad ne iki 9 ryto. Lenkai rašo iki 4 popiečius. Aš manau, kad jie teisūs. Taip ir buvo, reiškia. Bet kaip man teko su lenkų istorikai sakyti, jūs nesilaikėt susitarimą, sakau, o su kuo? Sako, su lenkais, kokiais lenkais? Taigi čia maištininkai kažkokie. Jūsgi patys sakėt, kad būtent. Čia... Tai su maištininkais, nu tai su sąjungininkais gal negražiai padarėm, bet ko čia maištininkai? Na. Jie, ta prasme, kai žaidžia, jie supranta, kad tai žaidimas yra, bet politiškai tai buvo labai svarbus argumentas. Tai va, tai vienu žodžiu, šitas lietuvių, tas paskutinis puolimas, jisai turėjo tokios labai didelės reikšmės patiem lietuviam. Ir iš vis šitie visi įvykiai parodė, kad lietuviai jau tikrai be niekino pagalbos sugeba kovoti. Ir jie laimėjo du dalykus lietuviai. Tai laimėjo tiesiog teritoriją, nes tie kaimai tapo Lietuva, tie miesteliai. Antras dalykas, nusipelnė lenkų pagarbą. Tiesiog šaltiniuose matos. Iki tol tai čia visokie tokie vokiečiai, bolševikai ir visokie tokie. Hamai. Jo, o čia kažkaip jau sumušė. Tai kai sumušė, tai jau kažkaip gal jie ir netokį čia niekam. Ir dar po metų atsiranda iš vis jau žodis lietuviai, čia Lenkija, čia Lietuva. Reiškia, jau mus pripažįsta kaip lietuvius Lietuvos kariuomenė. Bet visa šita istorija, jinai turi dar daug tokių dar pasiekmių. Karas nesibaigė. Tam tikra prasme, karas prasidėjo. Demarkacinė zona, kuri buvo nubrėžta, vėliau demarkacinė linija tapo nuolatinių kovų tokia arena. Ir ten tas karas vyko dar labai ilgai, iki 27-28 metų ir ypatingai žiūrus. Tokiu būdu šita kova, jinai peraugo į tokius tautų karą tokį, kuris turi labai gilias pasekmes, nes yra nukentėjusių iš abiejų pusių. Ir aišku, dar ten 44 metais armijos Krajovos kovose vėl viskas atsinaujina, reiškia. Ir šiandien, sakyčiau, dar tose rajonuose yra žmonių pasiskirstimas į tam tikras pusės. Ypatingai va šitoj fronto zonai. Ta prasme, iš kartos į kartą persidavė tai, kas buvo užtaisyta tada, trečiam dešimtmetį. Jo, nes mes su Paulium Pacevičium, kolega, kuris Lietuvos kariuomenę tyrinėjo, tai mes sutinkam su tais gyventojais, šnekam, reiškiasi. Tai yra dar tas toks senas požiūris, kuris atsispindi, aš manau, rinkimuose ir kai kurių politikų nuostatose ir taip toliau. Bet laikas apie tai šnekėti, pagerbti didvyrius, galima iš abiejų pusių taip. Ir pabaigti karą. Karą irgi reikia pabaigti, tai darbas. Armija Krajova su vietinė rinktinė veteranai susitaikė. Bet šito, apie ką tu šneki, dar nevyko. Ir Lietuvoje apskritai labai mažai kas žino, kad vyko poziciniai susišaudimai ir labai kruvini kitas iki, kaip ir sakai, kaip 28 metų. Nu, žinot, kada sako, o kiek tų žmonių žuvo? Nu, tai mes lenkų skaičių nežinom, reiškia. Lietuvių galim daugmaž pasakyti. Nėra labai dideli skaičiai. Ir atrodo, kad, nu tai kaip čia taip, lyg tai nedaug žuvo, o čia tokia... Bet kariaukas, vietinė milicija ar ne kariuomenių lygmenių gėjo?
Tai tas jau karas, kur partizanis, tai ten kariavo visaip. Ten buvo kariuomenės pozicijos. Buvo tiek Lietuvos, tiek Lenkijos. Tiek Lenkijos. Iškia, ten kokie nors pareigūnai tapdavo tokiais civiliai apsirengę organizatoriais. Iš abiejų pusių čia. Tai ten buvo tokius keistų organizacijų, visokių buvo. Tai lietuvos karininkai laikė garbės reikalų čia pakariauti, kaip kryžiuočiam, reiškia, šventojo žemėje padalyvauti. Net. O tokia vienuolio knygelė viešinė iš šiaurės, tai ten herojiškai aprašo kovas fronte, reiškia, ir taip toliau. Tai tas viskas buvo. Bet aišku, už to heroizmą buvo tiesiog civilių gyventojų skriaudimas. Nes jie ten per daug apsiginti negalėjo. Ir kurstimas, aišku, iš abiejų pusių. Čia viskas Vilniuje, kur, ta prasme, kita siena Lietuvos Lenkijos buvo rami sąlyginai? Nu taip, nu, tai ten daugiausiai toj vietoj ten ir kariavo. Aišku, ten ir kitoj pusėje Neries ta siena ten keliavo, reiškiasi, ten kaip jau ten tarp Vievio ir Lentvario, kuri ten ėjo. Bet būtent šitam krašte vyko tokios ekspedicijos rimtas. Nu ten Ramaškonis arba Ramaškansai, iškai, užpolė, Širvintas buvo žėmė. Nu tai Širvintiškai atgal žygis užima tos Ramaškansus, ten nukentėjusių žmonių daug. Ne. Tai ta siena, jinai tokia ryški, ryški, aiški. Ir šiandien, vat, gyventojai taip kilometrais ir vienoje arba kitoje pusėje. Labai daug visokių vietinių istorijų yra, kaip ten kas ką priima, bet aišku, kad susipriešinimas didžiulis. Ir paskui sovietmečių, kada jį vėl patapo vienoje valstybėje, tai klausiu aš tų gyventojų. Nu, sako, per daug nedraugavom, per daug ir nesimušėm. Jūs čia mes, o tokios atskiros grupės. Ir kalba skiriasi, ir nes vis tik tas 20 metų daug paliko, daug ženklų. Ypatingai per švietimo sistemą. Tie, kas pas mokyklas baigia arba vieną arba kitą pusę, tai tos nepykantos ten visiems užtektinai ir šiandien tas tebėra. Ką darom? Taika. Aš už. Bet reikia apie tai garsiai kalbėti, nes yra tokia politika, tokia ilgai daryta, kad gal apie tai nešnekam. Gal čia nejudinkim, nekaitrinkim žaizdų. Demokratinės visuomenės, aš manau, tik tai kalbėti reikia. Tai reikia kalbėti, reikia šnekėti, reikia sutraukti žmonės, surinktas pasakojimus visokius. Jie, žinokit, labai yra įdomus ir kartais labai skiriasi nuo oficialių versijų. Pavyzdžiui, Musninkuose, va čia teko, čia ir paminklą pastatė savo norim ir su gyventojais, sako, kodėl jūs apie Musninkų mūšį nešnekat? Taigi čia tokie įvykiai buvo, rimtas reikalas, tikrai Musninkuose vyko kova. Žinai, sako, apie tą karą vietinį nenori daug kalbėti. Negeri atsiminti. Posttrauminis sindromas? Jo. Tai va, kartu, čia, kartu. Jo, tai tokie dalykai yra, reiškiasi, ir ten, nes reikia įsivaizduoti, kad karo metu vietiniam tai gyventojim, tai ten nėra didelio džiaugsmo, kad ten viena ar kita kariuo. Nes jeigu ten dar su valgiu blogai, tai ir atima kažką, ir taigi nes nesukontroliuosi, karo metu negali visų sukontroliuoti. Tai o galima teikti, kad mums pasisekė, kad Pilsudskis buvo Lenkų vyriausiasis tuo metu, o ne socialdemokratai, kurie buvo žymiai didesni šovinistai? Nu, gal ne socialdemokratai, o nacionaldemokratai. Atsiprašau, nacionaldemokratai. Dombrava, Dombrovskis kaip? Dombrovskis. Nu, ką žinau. Nes Lenkai mėgsta, ir tam yra tiesos, kad Pilsudskis buvo Lietuvos patriotas. Ir jis turėjo dvejopus jausmus link Lietuvos. Aišku, jis norėjo federacijos, jis norėjo gražinti viską po karūną, taip sakant. Bet kažkokia tai pagarba jis jautė Lietuvams. Nu taip, nes toj vizijoje, kurią jisai turėjo, jisai vis dar matė senąją Lietuvą, kuri yra su Lenkais, reiškia, vienoj pusėj. Tai tas matymas yra. Bet nereiktų gal to ir pervertinti. Aš suprantu, kad politiškai mes dabar turim su Lenkais sutarti. Ir taip, čia be kalbų. Jo, bet reikia matyti daiktus taip, kaip jie yra. Pilsudskis tikrai nematė smetoninės Lietuvos. Jam tai buvo labai priešiškas dalykas. Ir jis nuoširdžiai su ja kovojo, reiškiasi. Ir ten tikėtis, kad ten kartais mus iškišnekam. Nu, gal mums reikėjo būti nuolankesniem. Nieko nebūt buvę. Nes mūsų negerbė, nesiskaitė ir kol mes, kaip sako, neparodėm ragų, tai ir nepripažinėm. Tai vat aš labai sutinku. Aš pats anksčiau, kai buvau jaunas ir durnas, aš kažkaip galvojau, nu, reikia tą Lenkų priimti daugiau domenį jų poziciją. Ir mes čia neišlaikėm to karūnos ir kunigaikštystės, reiškia, dviejų, abiejų tautų respublikos. Bet po to, sakyt, labai viskas matosi paprastai. Jiems tiesiog pritrūko proto, kaip suprasti, kad mes jau nebenorim būti Lenkais. Jeigu švedams užteko proto suprasti, kad Suomija jau nebėra Švedija,
Ir dėl to Suomijoje yra ir švedų kalba antra valstybinė, ir santykiai yra puikus. Tai lenkams tokios išminties Dievas pagailėjo. Nu taip, matot, čia vat yra toksai dalykas, kad atsakot apie tą Romano Dmoską, reiškia nacionaldemokratus. Nu tai taip, jie iš tikrųjų matė tą Lenkiją tokia vientisą. Bet kada, sakykime, vyko jau tos visos ten konferencijos 20 metais ir kada realiai reikėjo Lenkiją atsisakyti savo tokių pretenzijų į Vilnių, tikinti sukurti rimtą valstybių sąjungą, tai nacionaldemokratai sakė, nu ir tiek to tas Vilnius. Rimtai? Nu, taip, tai tengi ir tas, tai yra toks dalykas, nu kam tas Vilnius nelabai svarbus iš tikrųjų. Nes Lenkija, reiškia, užėmus šitą kraštą, jinai neturėjo praktiškai jokios naudos, nu ir kas. Ką ir įrodė tas 20-metis, nes Vilnius tapo provincijos miestu. Už tai, kad iš visų pusių, reiškia, apsupta priešiškų valstybių, nu ir ką ten. Nu, tai gal Latvija tokia draugiškesnė, Latvija. Bet realiai tai nėra ten labai kažkoks geras sprendimas. O to tarpu, reiškia, Vilniaus klausimas iš esmės paskandino Pilsudskio, reiškia, tą didžiąją viziją, kad reikia sukurti tarp Vokietijos ir Rusijos didžiulį barjerą. Vat konkrečiai šita problema. Nes lietuviai tada jungiasi su ko tik nori, kad tik taip, prieš Lenkus, taip. Nu ir tada atsirando lietuvių sovietų, reiškia, rinktis tokia, kuri labai čia negera yra bendrai regiono požiūriu. Nu, ką daryti? O ką daryti, būtent. Tai va čia yra tokie dalykai. Ar galėjo Lenkai pripažinti lietuvius? Nu, irgi vargu. Vis tik labai didelis skirtumas buvo tarp mūsų. Mes buvome žmonės išėję iš kaimo, jie iš dvaro. Va tas labai skirtumas, akivaizdus, pirmo pasaulinio karo vokiečiai, reiškia, labai aiškiai mato, dvi Lietuvos. Dvaro Lietuva ir kaimo Lietuva. Tai skirtumas buvo ir ten, kad jie ten labai galėjo surasti kažkokią bendrą kalbą, mažai labai tikėtina. Tai gal kartais net ir nebuvo geros sprendimo. O kartais prieini prie to, kad beveik ir neišvengiamas buvo šitas karas. Ir šitoje vietoje mes nieko pakeisti negalim ir gal nereikia kaltinti, kad mes kažką netai padarėm ir jie kažką netai padarė. Bet daugiau galvokime, ką mes šiandien galim padaryti. Čia eina be kalbų. Šitas labai, čia yra svarbiausias dalykas šiandien. Tai tada gal visai čia viskas gerai bus. Nu, tai... Mano kieme tu matei čia. Tiesiog net dabar nuleista, nes ją vėjas nuplakė. Bet šiaip jinai... Pas mane plazda yra abiejų tautų Respublikos vėliava. Ir aš turbūt vienintelis visam Vilniui tokia vėliava skraidinu. Gal yra dar keletas. Man tas yra, aš esu romantikas abiejų tautų Respublikos, bet kas liečia 20 amžiaus pradžią ir aš manau, Lenkai buvo tiesiog neišmintingi. Ir visas jų tarpukaris buvo neišmintingas. Ir kai jie pasiėmė Čekoslovakijos gabalą, kai jie tiesiog turėdami geras išeitinės pozicijas nesugebėjo sukurti bulvarko tarp Vokietijos ir Rusijos. Ant jų kaltės, man atrodo, viskas. Gal aš per griežtai, bet... Nu, matot, ten jų tokia yra švietimo sistema. Vat mes kartais galvojame, kad žmonės yra sukūrėmi dėl to, kad ten kažkas kažkokią klaidą padarė, bet žinokit, švietimo sistema, jinai formuoja tam tikras nuostatas. Ir kaip be būtų keista ir neįtikėtina, Lenkijos švietimo sistema Lietuvos naratyvai traukė Lenkų tautos pagrindą vos ne taip, kad Lietuva jų sampratoje tai buvo kažkas panašaus kaip Kosovo Serbijai, senamestis. Ir ten jų tos romantiniai, tie romanai, kurie buvo rašyti, tas, ką jie mokyklose mokėsi, reiškia, ten tiek slaptose, tiek tikrose, tas lietuviškas romantiškas naratyvas, jisai formavo, kad tai yra jų istorija. Ir jie tiesiog tapatybę perėmė. Ir jiems buvo visiškai nesuvokiama, kad kažkokie tai valstiečiai, kaip jie sakė, gali dabar iš jų atimti tą svajonę. Tai va čia irgi tą reikia suprasti, kad jie Lietuvą priimi visą. Ir tik labai nesenai dabar pradeda sakyti, kad galbūt čia Lietuva ir dar klausimas, ar jie taip sako. Nes man teko skaityti, va praeitų metų tokiam populiaraus istorijos žurnale, ten klausimai atsakymai, 100 klausimų ir atsakymų, reiškia nepatogiom temom, ir kaip tik buvo apie Želigovskio žygį. Tai ten tokia apoteozė. Gerai padarė, taip ir reikėjo, taip va čia pavyzdys, kaip turi veikti patriotai, reiškia, tai šiandien rašo. Taip, bet, kad... bet buvo Lenkai ir buvo Lenkai. Aš skaičiau labai įdomius prisiminimus, jie nepriklausomybės pradžioj kažkaip jau sugebėjo išleisti savanorių žygiai būtent Lenkijos bare. Labai įdomu, autentika ir ten su lietuvių belaisvės buvo elgiamasi dažnai nelabai gerai ir badas būdavo. Ir vienas lietuvių savanoris aprašė, kaip jis jau Lenkijos, būdamas Lenkų kariuomenės nelaisvėje, jis pateko į kažkokią Lenkų šeimą, kuri jo pasirūpino. Ir jie buvo neprastai geri žmonės, tie Lenkai. Ir jie buvo labai, nu, jam, ne tai, kad jam padėjo, bet jie buvo, ir jų pozicija buvo, kad Lietuva yra, jau yra toks dalykas. Ir čia tiesiog
Lenkų kritinė masė buvo tokia, kad jiems tiesiog neužteko išmintingumo, kaip kad švedams užteko išmintingumo Suomijos atžvilgiu. Nu, bet matot, Švedijos išmintingumas atsirado todėl, kad Rusai, reiškiasi, po Napoleono karų atėmė Suomiją iš Švedijos, atiduodami jam Norvegiją. Tai Švedija nevaldė Suomijos 100 metų beveik taip, iki tų įvykių. O čia, reiškia, atrodė viskas, kad nu, čia viskasgi čia vat, dabar ir darosi. Lenkija Lietuvos irgi nevaldė, bet jiems atrodė, kad jie valdo. Jie neįsivaizdavo, kad lietuviai gali atsilaikyti. Aš pasakysiu paprastai, jeigu, nu kaip gali šita kaimiečių tauta atsilaikyti prieš Lenkų, taigi Lenkų kariuomenė, reiškia, 20 metais, kokis, nežinau, rugsėjo mėnesį, buvo iki 1 milijono karių. Nu, skaitant, kad daug frontų ten ir taip toliau, ten daug kas rezervė, reiškia, bet ką jie ten mobilizavo Varšuvos mūšiui, iki 1 milijono. Tai čia Lietuvos valstybės kariuomenė, kuri tenai na, geriausia atveju sudarė 35 kokie tai tūkstančiai, nu ten gal truputėlį daugiau, jau reiškia, ten tas irgi vajus buvo čia rimti tą kariuomenę. Mūsų kariuomenė didelė pasidarė po 20 metų įvykių, kai jau buvo viskas posfaktum, reiškia, tada didelė mūsų kariuomenė, o šiaip tai ten visai nieko nėra. Bet labai reikšmė buvo motivacija karių. Vat du dalykai, faktoriai, kurie visą laiką mums atrodo nesvarbus, tai yra vietinių gyventojų simpatijos, ir karių motivacija. Va, kas lemia esminius dalykus. Ir štai tas suvalkų sutarties sulaužimas lietuvių buvo priimtas kaip išdavystė bendros draugystės. Aš taip įvardinčiau kaip skirybos. Turint omeny, lyginant su latviais ir estais, lietuviai turėjo žymiai prastesnės starto pozicijas, nes lietuvių nebuvo miestiečių visiškai, beveik. Tuo tarpu latviai, dažnas latvius gyveno Rygoje, jie turėjo proletariatą ir jie tautinio susivokimo prasme, tautų pavasario prasme, Latvija ir Estai buvo žymiai toliau pažengę už lietuvius. Ir mes pralindom pro adatos skylutę 18-20 metais. Aš manau, tiesiog skirtingai buvo kiekvienoje tai tautoje. Iš tikrųjų, jie turėjo daug geresnės kultūrinės sąlygas, pas jis nebuvo spaudos draudimo. Taip. Iš vis tokio daikto nebuvo. Taip. Bet jeigu kalbėti apie sąmoningumą, tai sakykime, tas lietuvių sąmoningumas, aš manau, jisai buvo tikrai neprastesnis. Aš nesakau, jis buvo prastesnis, aš sakau, mums labai pasisekė, kad mes jį tokį turėjom. Nes Latvių, pavyzdžiui, tie miestiečiai, ar jie tikrai jautėsi Latvijais? Kai kurie vokiečiais, jo. Kai kurie turbūt rusais, nežinau. Bet tai Latvijai, Estijai buvo trendas eiti į stačiatikybę kaip atsvarą germanizacijai. Pas mus to niekada nebuvo. Tai aš manau, kad tai, jeigu mes pavydėm Latviją miestiečių, tai Latvija mums pavydė, reiškia, to tautiškai katalikiško substrato, kuris vieningas toks frontas, nes pas juos tas visą tą Latviją sudalinta į atskiras visai zonas. Man labai gaila tą sakyti, bet man atrodo, kad Latvijos likimas yra labai prastas. Demografinė prasme. Nu, žinot, čia niekada negali žinoti. Aišku, kad jie turėjo, pavyzdžiui, tokių pliusų, kurių mes neturėjome. Turėjo vyresniųjų karininkų didelį kiekį, kurie galėjo, netgi lietuviai importuodavo. Tai raudoniai latvių šauliai, tai jiegi nebuvo viena briauniai, ten jos reikia kompleksiškai žiūrėti. Jie tam tikrą prasme buvo ir Latvijos patriotai. Nu taip, bet, pavyzdžiui, kai mes kalbam, kad lietuviai kariavo su bolševikais, tai ir šiausi bolševikai buvo Latvijai. Tas irgi tiesa. Nu, nes iš daug plis centras jau buvo. Tai vienu žodžiu, čia kaip pažiūrėsi. Tai aš manau, kad gal nereikėtų sakyti, kuriem ten geriau, kuriem blogiau. Tiesiog suprasti, kuo mes skiriamės ir kas mus vis tiek vienio. Man tiesiog, kaip ir bet kuriam duram lietuviui, turbūt yra truputį būdu, kad tarpukarį mūsų ekonominiai rodikliai buvo prastesni negu Latvijos ir Estijos. Bet aš šitoje vietoje sakau visiems, kad mes turėjom blogesnę starto pozicijas, nes jie savo reikalus susitarkė savo kiemę jau 19 brus metais, jie galėjo startuoti viską normaliai. Mes dar turėjom šitų problemų, mes Klaipėdą pasiėmė tik 23-ais. Ir mūsų tautinis pavasaris atėjo vėliau. Ir tai, ką mes pasiekėm per 20 metų, mes labai, labai daug pasiekėm, man atrodo. Manau, kad tai. Iš tikrųjų buvo pasiektas didžiulis progresas ir manyčiau, kad valstybė lemiamu momentu pasirinko gerą strategiją. Mums kartais to trūksta. Mes neturėjom strategijas, mes jas kaitaliojom pastoviai, vat mūsų laikais, reiškia. O pas juos buvo labai aišku, kad jiems reikia sukurti savo inteligentiją, kad reikia mums sukurti savo valstybę, savo švietimo sistemą, nu čia apie lietuvius galbūt tarpukarį. Ir jie to siekė tokiam didžiuliam
pastangom, nes pinigų tai nebuvo, Europos Sąjungos fondų nebuvo. Tai reiškia, viską reikia iš savo, ką ten nenaudingų iškasenų, viskas į žemės ūkio. Miškas išparduotas. Nu taip, taigi po karo, taigi baisus dalykai. Ir reiškia, jie sugebėjo taip tinkamai atsirinkti prioritetus, kad ta valstybė tiek šoko viršų, švietimo sistema buvo tiek efektyvi, kad mes 90-ais metais turėjom iš ko atkurti nepriklausomą Lietuvą. Tai aš manau, kad jie va šitoj vietoj tikrai yra pavyzdys, kad ne tik kopijuoti reikia, jie tikrai žiūrėjo, kas pasaulį darosi ir žemės ūkio politiko ir visur kitur, bet vis tiek kažkokią bendrą tokį planą valstybės turėjom ir jį gyvendinom ir sėkmingai. O kaip tau atrodo, kaip istorikui ir kaip piliečiui? 26 metų perversmas. Diktatūra, savaime suprantama, pagal apibrėžimą yra blogai. Aš nenoriu čia advokatauti fašistinį, kokia jinai buvo pagal savo prigimtį smetoninę diktatūrą, nepaisant to, kad jinai buvo šilkinė ir netokia agresyvi, kaip ten Vokietijos nacijų. Bet, grinai, techniškai žiūrint, ar jinai buvo neišvengiama, ar jinai padarė gerą darbą? Kitaip sakant, jeigu neperversmas, ar valstybė nebūtų žlugusi, turėdama tiek daug priešų? Sunku pasakyti, kada lyginį reiškia, nes ten viena buvo, kita galėjo būti, tai iš tikrųjų istorikai negali tokiu vietu gal užimti kažkokios vienos tokios pozicijos aiškios. Tas 26 metų perversmas, jisai kaip ir logiškas buvo. Iš kitos pusės niekas jam nesipriešino. Tai reiškia, žmonės priėmė tai normaliai. Žmonės neturėjo demokratinių. Mūsų istorikų tarpė labai skirtingos pažiūros šito klausimo. Tai aš manyčiau, kad čia ir pliusai, ir minusai buvo. Suomiai turėjo pilietinį karą. Mes neturėjom pilietinio karo, nes kovo su Lenkais ar ten su Kapsuko ten kažkokiais tai padugnėm, tai nebuvo pilietinis karas. Suomiai buvo rimtas pilietinis karas. Ir jie sugebėjo išlaikyti demokratinę respubliką iki pat žiemos karo. Ir jį techniškai pralaimėjo, bet morališkai jį laimėjo. Bet ar buvo esminis skirtumas, aš negaliu pasakyti. Aš, pavyzdžiui, skaitant va, tuos tarpukario tekstus, jie vis tiek dar įsivaizdavo, kad yra demokratija. Kad yra kažkoks Seimas, reiškia, tas toksai, nu, čia galbūt valstybės propaganda šiek tiek daugiau vėl veikia, reiškia, kad viskas tvarkoja. Bet tai teisingai, juk 27 metai, pavyzdžiui, skiriasi nuo 39 kokių, jau buvo padarytos nuolaidos. Nu taip, kita vertus, reikia suprasti irgi, kad demokratija, ta kokia buvo, sakykime, 26 metų, kartais dabar labai jinai yra taip, nu, taip labai ten gerai buvo. Nu nebuvo ten nieko gerai. Nu nebuvo. Už tai, kad tam, kad demokratinė santvarka būtų, tai tada tauta turi subręsti. Aš, pavyzdžiui, pilnai suprantu, tai atsiras kažkokia inteligentų grupė, kuri nepasiduoda kažkokiam populistiniam ten šūkiam. Išsilavinęs vidurinis sluoksnis. Jo, tai jo ten nebuvo, reiškia, tai ten populistai valdė, jie, reiškia, vieną ar kitą dalyką ten padarydavo. Tai... Ir kaip rašė Šapoka, pradėjo kelti galvą raudonasis gaivalas. Reikėjo jį nudusinti. Nu jo, bet tai ne tik raudonasis tas gaivalas, tiesiog vyko tokia. Tikrai nebuvo labai gerai. Aha. O tai žmonės jaučiasi, kaip jį pasakoja, nebuvo gerai. Tai vis dargi buvo po to karo viso. O tai nepriteklius, suirūti, nesutvarkyti. O tas, reiškia, Smetonos atėjimas, jisai sutapo laike jau su valstybės tokiu sustiprėjimu iš esmės ekonomišku, demografišku, reiškia, jau baigėsi tas visas karas, pradėjo kilimas, nu, tai ten krizė, aišku, ten pritupdė visus, bet iš principo, reiškia, jau kilimas buvo. Ir tas kilimas buvo pateiktas kartu, kaip jau čia, reiškia, Smetonos nuopelnai. Ne, iš kur tas punios, Smetonos laikai, nu, taigi ne šiaip. Stum kiek nori, neprilips toks pavadinimas, o čia, reiškia, prilipo. Ir aš sakyčiau, kad šita vyriausybė, reiškia, Smetonas, jinai sugebėjo padaryti keletą gerų tokių žingsnių. Tai visų pirma švietimo sistema. Čia didžiausias pasiekimas, kad tam buvo žalia šviesa. Pagarba mokslui, pagarba protingam žmogui, reiškia, ten lietuviškam reikalui, ne, ta tokia lietuviškai, reiškia, to švietėjiška tokia politika, jinai davė didžiulį. Nacionalistinė gerąją prasme. Aš sakyčiau, ne nacionalistinė. Man patinka tarpukarį labai skiria, kas yra nacionalizmas ir kas yra tautiškumas. Na. Vat mes mūsų laikai suplakam viską į krūvą ir dėl to mes iškreipiam vaizdą. Nacionalizmas tai, kai mes keliam save ir mums nerūpi kiti. O tautiškumas sako, mes gerbiam savo tautą, bet pripažįstam ir kitas. Aš nesutikčiau su tavim, Vladai, nes nacionalizmas turi keletą apibrėžimų, bet vienas pagrindinių yra, kad nacionalizmas yra patriotizmo sinonimas. Štai ir viskas. Ta prasme, kad nacionalizmas mes keliam save ir mums nerūpi kiti, iš kur tu iš tai ištraukiai?
Nu, paimkim, pavyzdžiui, nacionalsocialistų. Nacionalsocialistai nėra nacionalistai, čia yra Kodėl? Vokiečių nacijų partija, jie yra nacija. O kas yra nacija? Ne nacionalistai? O, tai čia jau spekulacijos. Nu, kodėl? Pavadinimas jau sako. Gerai, pasižiūrėjom, nacionalizmas. Ką sako Apple dictionary? Vieną sekundę. Įsivedam. Nacionalizmas. Mes turim, come on, Wi-Fi's. Patriotinis jausmas, principai ar pastangos. Toliau mes turim antrą reikšmę, ekstremali forma patriotizmo, kur yra jaučiama superiority over other countries. Tai čia ekstreminė forma. Bet pirmas yra patriotinis feelingas, principai ar pastangos. O vat, reiškia, toj valstybei, kaip buvo traktuojami šitie dalykai. Aš dabar, pavyzdžiui, ką kalbu, tai čia Šaulių įkūrėjo, reiškia, ideologinės nuostatos. Tai jis labai aiškiai išskiria šitos datos. Ir, pavyzdžiui, Lietuvoje mes nerasime nieko, kas būtų kitų tautų niekinimas. O aš šito nerandu. Antisemitizmas buvo? Nu, buitiniam lygmenį. Aš nemanau, kad buvo, netgi sakyčiau, mes su žydais laikėm labai vieningą politiką, netgi vadindavo, reiškia, Smetoną žydų karalių. Taip, tarpukario Lietuvoje buvogi žydų ministerija, man atrodo. Jo, ta prasme, su jais buvo, nes jie paremė Lietuvos nepriklausomybės siekį. Tai labai akivaizdus dalykas, reiškia. Ir ne tik tai karinis, apie ką daug šnekam, bet taip pat ekonominis. Jie tiesiog skyrė pinigų mūsų nepriklausomybės kovom. Tai aš manau, kad šitoje vietoje pas mus vis, aš nejaučiu niekur, kad būtų kitų tautų niekinimas. Čia yra truputėlį gudresnis dalykas. Vis tik ta mūsų tolerancija, jinai egzistavo, toks daiktas. Ir dabar jinai yra. Turimeni, nuo Vytauto laikų, nuo senų laikų. Jo, žydų, daugia tautai valstybėje gyvenę ir tas kalbas mes nesunkiai mokam ir, reiškia, ir visą kitą. Aš manau, kad čia nebuvo taip viskas vienpusiškai. Dar 19 amžiui, kai paklausdavo keliautojas kur nors Kauno gubernijos teritorijoje žmogaus, kas tu esi, jis sakydavo katalikas. Jo. Ne lietuvis, ne ten žydus. Nes katalikų būti iš kūnės, jeigu ten žmonės, reiškiasi, turi patingai ten pasimaišę šeimos kokios nors, nu, tai taip kaip tu ten kitaip ir neįvardinsi. Ant Grigaliūno Glavackio atsiminimai, tarp kitko labai geri atsiminimai, nors pati figūra Grigaliūno Glavackio labai tokia prieštaringa, bet jis pasakoja va tokį epizodą, kada jisai susiranda tokią Vilniuje panelę, nu, kaip jis sako, Lenkų kultūros lietuvė. Ir kai jisai jau ten, nu, kaip ir pasipeša jai. Tai ką daro tėvas, tikrina, ar tikrai jis eina į bažnyčią. Jeigu katalikas, viskas ok. Tai va čia toks pavyzdys, aiškia, kaip tai yra svarbu. Tai dėl to žmonės suvokia kaip katalikus, nes tai jos vienio. Tai dėl to čia labai kaip ir logiška, nes lietuvis Lenkas 19 pabaigoje, 20 pradžioje labai sunkus klausimas. Nes jis iš tikrųjų ir lietuvis Lenkas, ir vienas kitam neprieštarauja. Tai aš manau, kad čia mes šitoj vietoj, gal dabar, va, 20 amžiaus pabaigoje, ir aš žiūriu, mūsų politologai masiškai tą nacionalizmą naudoja, mes pradedam naudoti kitą supratimą, tai sakyčiau, vakarietišką. Ir suplakam dvi savokas į krūvą, kurių nereiktų labai plakti. Nes kas pasidaro, kada mes denacionalizuojam, tai mes išmetam ir tautinius jausmus, reiškia. Mes lietuvių tautą išmetam. Išmeskit lietuvių tautą iš 90 metų įvykių ir ką gausit. LTSR. Suprantat? O čia yra labai svarbus dalykas, kad mes neturėtume, kaip sakant, pilant, neišpiltume ir vaiko, aiškia, vat, ir šalia tų visų pamazgų. Man kur kas labiau rūpi, kodėl tu man sakai jūs, ar aš to dvejinuosi? Čia yra profesinis įprotis. Gerai, aš žinių radijų tau sakiau jūs, čia jau mūsų teritorija. Aha. Tai va, tai aš manau, kad mes šitoje vietoje turime tos daiktus atskirti, nesuplakti krūvą ir tada mes geriau suprasim tą valstybę mūsų. Bet aš vieną dar aspektą dėl to perversmą noriu pasakyti. Taip. Karininkų motivacija. Dažnai jie pristatomi, nes iš tikrųjų perversmą darė karininkai. Jie paskui ieškojo, kas tam politiškai turėtų ką atstovauti, nes jie nežinojo, ką su valdžia daryti. Čia visų perversmų problemų. Čia Plechavičius Seime revolverį išsikėlė? Mačiuika. Mačiuika, atsiprašau. Jo. Bet faktas, kad jie padarė. Kodėl jie padarė? Nes jie pamatė visus ženklus revoliucijos. Raudonos vėliavos, vaikščiančios delegacijos, reiškia, visokie užgauliuojami šūksniai ir visa kita, ir jie suprato, va, viskas vyksta, reiškia. Ir ten jau savisaugos instinktas įsijungia konkrečiai. Ir vyko Čilė. Viskas jam aišku, kas čia bus, reiškia, turi būti tvarka. Tai paima tą, kuris yra patikimas, reiškia, tas, kur valstybės vaira, kaip jis sakė, tarp tų akmenų išvairavo, jį pastatė ir viskas, reiškia. Buvo manoma, kad ateis ir krikščionis demokratai, bet jais buvo atsikratyta, reiškia, ten proceso eigoje, jeigu taip galima pasakyti, ir tada liko tik tautininkai. Tai maža grupelė žmonių, kurie realiai nebuvo ten labai galinga. Jie niekada nebuvo labai galingi. Tautininkai jie visą laiką mažumoje buvo.
Gerai, pabaigai. Kai sakoma, kad Smetona pabėgo ir buvo bailys, aš iš karto panuoju labai stipriai. Aš manau, kad tai geriausias dalykas, ką jis galėjo padaryti tuo metu. Jis išlaikė legitimumą, jis buvo veikiantis prezidentas ir sugebėjo pabėgti. Skirtingai negu Pecas yra Ulmanis. O tiesą sakant, kokie buvo alternatyvos, aiškia. Mes, žinau, savo rate diskutavom, kad geriausia alternatyva, jeigu būtų paėmęs, aiškia, revolverį, nuėjęs į mūšį ir žuvęs mūšį. Tai tada amžinas, aiškia, didvyris ir visa kita, iki galo tautos vadas, aiškia, ne. Tai ir visa alternatyva. Pasiduoti taip kaip Latvijos Estijos prezidentui, kuo jau ten baigėsi, kas ten kitaip kažkas laimėjo kažką, tai nieko nelaimėjo. Aš manau, kad čia gal ir jis tik tai ką galėjo, čia mano asmeninė nuomonė, jokių būtų nepretenduojant į jokią visuotinę, kad iš vis nereikėjo paskutinio posėdžio. Jisai galėjo taip kaip pagal konstitucijos jam duotas įgaliojimus, jisai galėjo, reiškia, išklausyti tų vat, visų nuomonių ir sakyti, gerai vyrai, Lietuvos kariuomenė ginsis. Trenk kumščių į stalą, kas būtų pasipriešinęs? Niekas. Tai čia va, jis tą galėjo padaryti. Mhm. Tai gal žmogus nepratęs tai priminė sprendimą, nors kai kuriais atvejais taip darydavo ir visai sėkmingai. Kita vertus klausimas labai sunkus buvo. Tai aš nežinau. Iš karinio požiūrio Lietuva buvo absoliučiai pralaimėjimo situacija ir lygint su Suomija, kaip kartais karštos galvos mėgsta. Absoliučiai diena ir naktis yra. Padėtis būtų liūdna ir aš tai irgi čia vienoje kompanijoje sakiau. Nu tai būtų priešinėsi, būtų žuvę 3000 žmonių, tai būtų jam visi prikaišę. Nu kokio velnio jie priešinosi? Yeah. Kam tie žmonės žuvo ir kas iš to? Nu tas paskaltinimas, tai mes laiką galim apkaltinti, bet istorikai gal dažniau nekaltinti turi, bet jie turi paaiškinti, kodėl taip atsitiko. Tai tas, kodėl atsitiko, beveik yra geriau negu kas kaltas. Ačiū labai. Dėkui, Elgi, buvo smagu. Ir man. Ačiū, kad žiūrėjote.